كنسة عشان سي جابريل عم تساعدها إيش عم في الماي وفيديا كمان نص بعد التشبالين ما كجوجي كيربس ما نطلع وكوشنين إير بيرو ما كرت دريسة بنديس باترفلاي كات هي جوني إيش نطلع بس ترى ضاطي بات إيه متفاوت كيس كي بس ترى ضاطي شو تسكير بي ماس إيش بpopulярية سيران وا بيانا كربيا ستايلستا براد ماندا جينا شو تبي كي سكس ميوت تورالا سكو بيرو ما كرت كربوس أو بلاكوس إيش كيروس يقول نلاشن تايت كي كربوس أو كربتشوكوس О май гад. Аш негали са жрец кирпюгис. Не, брат, аш... Jo, pabandysim vėl kirptis savo plaukus, nes jau tikrai labai reikėjo, tikrai galiukai pas mane labai nutriušė ir panašiai, ir jau man tikrai reikėjo new fresh cut, tai šiandien tai ir padarysim, kadangi per video, per Brand Mondo video pasakė šitą dalyką. The first thing is wet hair. Yes, that means you watching, trying to do this haircut, you also need to wet your hair. You are not exempt from that rule. Tai kad būtinai reikia kirpti šlapius plaukus, tai išsiplau galvą ir mano plaukai tokie jie šlapi. Dalį daug nebekalbėsiu ir einam bandyti, kaip mano plaukų persikelsim į tualetą, kad aš turėčiau veidrodį ir panašiai, tai žodžiu. Ta prasme, jūs žinotumėt, ant ko jūs dabar stovit ir kaip visas šitas dalykas padarytas, tai žodžiu, nieko negaliu padaryti dėl švietimo ir panašiai, čia labai lieva lempa, tiesiog geltona ir nieko nesimato. Ir žodžiu, užsikandžiau su drauge, tai man jau išdžiuo čia tie plaukai. Mano šiaip garbanoti plaukai yra, banguoti ir panašiai, tai jie aplamai yra daug sausesni, negu tarkim tiesos plaukai yra. Tai vat, tikrai reikia nukirpti žodžiu. Zrysim tokias dvi kasas, ponytails, ta prasme vieną čia, kitą čia. Ir pas mane yra tokia problema, kad nežinau, jūs ar matot labai tiksliai, bet šita pusė mano plaukų auga greičiau negu šita. Nežinau, kodėl taip yra, bet jau kokius jau daug metų man taip visą laiką yra ir kirpėjo juokdavos, kad to, kad nelygiai buvo nukirpta, bet iš tikrųjų viskas okei, tiesiog taip auga mano plaukai. Žodžiu, su butterfly cut, tai jisai pagrindinė padaro layers visokius, tai kaip vadinas, sluoksnius plaukuose, kad tiesiog čia trumpi plaukai, čia trumpi plaukai ir panašiai. Bet jis vėjai nenuima ilgio, o man būtent tuos galiukus reikia nukirpti, tai aš turiu va tokias žirklės. Čia nėra kirpimo skirtos žirklės, bet pasirau pirmą section ir tada nukirpsim galus. Tai reikia surasti apex, vadinasi, aukščiausią savo vietą. Aukščiausią vietą, tai tiesiog taip darai. Ir už ūstų turi gautis tie plaukai. Tikrai nežinau, ar čia labai lygiai, ar kažkas tokio, bet atsiskyriau, ką galėjau, tą padariau ir dabar susirišam. Ir susirišti reikia labai labai, kad viskas tikrai lygų ir gerai šukuota būtų. Ir kažkur va čia, va, ne viršui, o ties ant tokių vidurių ir kažkur va čia padėta kasa. Nereikia užtempti va keičia, nes tada labai trumpai galiu nukirpti. Ok, pirma sekcija padaryta, kad ir kaip durmėj aš atrodys su šito vienaragio tokio, žodžiu, dabar su šitais plaukais reikia padaryti būtent ant tos aukščiausios apex vietos aukštą kasą tiesiog padaryti. Ok, mes turim dvi kasas, vieną aukštą, kitą tokią. Sušlapinau biškį dar plaukus, kad jie tokie biškį pakusnės nebūtų ir tiesiog žirklės geriau jima drėgnus plaukus negu sausus. Kerpam, karoči, nebestovim. Reikia kirpti visai nemažai, ten, kad pasimatyti rezultatai. Gerai, iš pradžių aš mažiau nukirpsiu, paskui daugiau biškį. Ai, ir reikia kirpti neištempus kaip nors ar kitaip, bet šitą kasą reikia tempti taip, kaip jinai ir yra. Nekirpkit kaip nors iškėlę, nuleidę labai ir kažkas tokio, nes čia irgi tas priklauso, kaip nusikirps ir panašiai. Aš taip dabar jaudinuos, iš tikrųjų net nežinau, ką aš jau darau. Jums nieko nesimato, ne? Turim nukirptus galiukus. Tai turim nukirptų plaukų. Medi tolėtą įeit neduoda. Taip, nes aš tolėtą. Ką labai kirps. Tiek plaukų, pažiūrėkite, kiek laimės iškirpto. Viskas nebesisakta. Jo, yra tas prietaras, kad negalima sukirpt plaukų, nes nusikirpsi savo laimę. Dabar reikia biškė, kadangi mano plaukai tikrai stovi, reikia biškė čiop, čiop, aš apsisuksiu ir jau matysiu. Taip, reikia taip kažkaip. Gerai, viskas. Šitą kasą aš nieko nepadarau. Kodėl prasidėjęs šitą kasos kirpimas. Ir šitą kasą karpam ne į aukštį va taip iškėlę, o šiek tiek va taip vat. Čia pinam off tos hair visus dead ends tiesiog. Ir dar biškutį manau reikia. Šiaip
vien tas man, kad aš dabar galiukus liečiu ir jie yra pagaliau nebetiesausi. Tai aš vien tuo jau labai džiugiuosi. Ok, atsinešiau jūs čia tam, kad galėtume išleisti plaukus ir matytume gražiau viską. Ok, iššukuojam. Aišku, matysis jau geriausias rezultatas tik tada, kai... Aš jau matau, kai išdžiavinsim plaukus ir sustylinsim. Man toks jausmas, kad aš jau nukirpau. Jo, iš tų galiukų nenukirpau. Ko man labiausiai reikėjo, bet aš čia kažką mačiau, jo. Kaip ir tikėjaus, reiks daryti man šitais lukais dar vieną kirpimą. Tiems galiniams lukams, nes jų visiškai nenukirpau. A man būtent juos reikėjo nusikirpti, kad būtų kažkiek per viduryje. Tiesiog surišom ir nukirpom štai čia gale. Na, aš sakau, taip ir galvau, kad man su tuo kirpimu nenusikirps tie galai. Yra nutriušę ir tiesiog has to go. Vertom žodžiu. Reikia dabar padaryti tą tokį pakarpimą biškį. Ok, jau trumpesni plaukai. Šiaip labai keista. Man atrodo, labiausiai laukiam šitos part. Bandom šitą kartą išleisti ir žiūrėt, kaip viskas atrodo. Mes darysim daugiau, nes aš noriu daugiau. Nes mano plaukai jau buvo iškarpyti ir matot, bet čia kažkas tai matos. Čia vat. Ai, nors ar tikrai reikia daugiau? Bet darau nuo pačios aukščiausios vietos. O iki ausies. Čia kaip curtain bangs gausius vaisinę padaryti. Ok, pasidarėm šitą. Aš jau kur čia su kirpėja, aš jau čia guru, viską žinau, ką darau. Kerpam. Žinot ką, aš manau, aš nebekartodavau. Ir einam išsidžiavinti ir susitvarkyti plaukus. Ir tada jau grįšiu su sutvarkytais plaukais, bet kaip matom, jie tikrai yra ilgio nukirpau. Kažkiek, kiek reikėjo. Ir matosi, jie tokie sveikesni. Sakau, dabar jis mato tų layers, bet matot, va, aš jame plauką ir jisai daug trumpesnis. Tai va, čia tai tikrai nusikirpo. Ok, susitvarkiau plaukus ir nežinau, man labai patinka, pasitrumpino, dabar galiukai yra tokie fresh labai, šiaip čia parodyti, kaip matot, tiesiog fresh galiukai, nenutriušę. Nežinau, aš šiaip žiauriai laiminga rezultatus, būtent tai, ko norėjau, tą ir pasiekiau ir netsitiko disaster kitchen, tai galim dėkoti Bredmondo už tą visą, kad pasakė kaip daryt. Aišku, sakau, gal reikėjo ir trumpiau šiek tiek. Bet čia, tarkim, toks ilgis trumpumas, man atrodo, sakau. Ir taip gražiai nutrumpėjo, tai... Jo, jeigu patiko palaikinkit šitą video, būtinai pasakyt mane. Čia keliu įvairių turinį, tai galbūt patiks, tai pračekinkit mano kitus video. O aš šiandien atsveikinu. Love you guys, čiau!